treneri, jūsų mintis po mačo. Tą, ką buvom pasiruošę prieš rungtynės, tą mes žaidėm du kėlinius, daug maž išpildėm. Tik tai iškart matėsi, kad trūko mums dažnai fiziškumo. Dažnai mes neatsakėm jiems, bet ėjom taškas į tašką ir labai didelis lūžis įvyko rungtynėse trečio kėlinio pradžioj, kai nu, tiesiog nedovanotinai yra išeiti po didžiosios pertraukos ir pradėti trečią kėlinį su trim klaidom, net neišsimetant kamulio. Tai, o jie įmetė ar keturis ar šešis taškus ir skirtumas tapo dviženklis. Ir tada mes vis tiek dar kaip ir buvom rungtynėse, viskas kaip ir tvarkoj, bet šiandien per daug mes pralaimėjom tokių fiziškumo dvikovo, laimėt du kartus iš eilės prie Žalgirį. Tu negali praleisti 90 taškų. Jų vidurkis yra 90 taškų ir mes nieko netėmėm, nei vieno taško šiandien. Paprasčiausia, mes netėmėm nei vieno taško. Prasileidom per daug ir turime, jeigu norint įveikti Žalgirį du kartus iš eilės, turime būti pikiniai formoj. Šiuo metu mes į ją tik tai einame, nes dėl tam tikrų priežasčių. Ir turim savo uždavinius irgi spręst. Ne visi dar žaidėjai gali žaisti tiek, kiek mes norim. Nes grįžę po lygos esam. Taip pat polime labai mes šiandien perlaikėm kamuolį. 13 asistų ir per daug perlaikėm kamuolį. Tai iš to pasiekoj ir gavosi tas toks rezultatas. Kalbant dar apie tas klaidas, buvo tokių momentų, kaip ir nepažiūrėtas į laikrodį buvo atakos laikrodis ištiksėjo, kamuolys dar liko rankose, paskui buvo tokia pražanga, ten lyg nesportinė buvo. Ko jis aiškina šitas klaidas, ar tai žaidėjai pametė galvas, ar tai nuovargis galiausiai kirto į galvas? Galbūt nuovargis, šiandien mes naudojame 8 žaidėjus, kaip sakau, turim savo problemą spręst, bet norisi tos skubios reakcijos jau sekančios rungtynėse penktadienį. Bet sutikčiau, kad labiausiai sutikčiau dėl to, kad kažkiek įtakojo nuovargis. Kalbant apie Hiesą, jisai laužė ir iš pokrepšio, ir buvo ir prasiveržimo. Kas neveikė prieš šį gynybą ir kodėl nepavyko prieš šį? Paprasčiausiai, neveikė fiziškumas. Aš kitaip įsivaizduoju, vis tiek čia galim šnekėti kaip norit, bet Žalgiris yra stipresnė komanda sudėtimi ir žaisdamas rungtynės namuose, tu turi įeiti žymiai agresyvesnis, žymiai žaist grubesnę gynybą. Žaidžiant prieš kažkiek stipresnę komandą, tu turi žymiai žaist grubiau, tu negali žaist bėk ir mes krepšinio. O šiandien mes davėm daug kam iš jų, žiūrėkit, pas juos 63% dvitaškai, 50% tritaškai, mes privertėm juos tik tai suklysti 11 kartų. Ir dar kartą pasikartosiu, mes paprasčiausiai nieko iš jų šiandien neatėmėm. Heisas norėjo centruoti, okei, jis centravo. Aišku, mes antroji rungtynių pusėje tą šiek tiek susitvarkėm, apsitvarkėm, bet ir negaliu sakyti, kad žaidėjai kažkur neatidavė savęs, nėjo šiandien mirti aikštelė, jie ėjo šiandien mirti aikštelė, nes 15 offensive reboundų tą irgi rodo. Tai nėra lengva prie Žalgirį padaryti prieš tokią augalotą priekinę liniją. Jie šiandien Heisa naudojo trečių numerių, Rubita dažnai žaidė su Lovernu, tai ne taip paprasta, kaip gali atrodyti. Sirgali grįžo į areną, kiek ta atmosfera tokia vėl dabar ta džiugsminga su jūsų grįžimu? Labai jų laukiam. Ir tikimės kažkokio stebuklo, kad iki play-offų kažkas pozityvaus atsitiks ir bent jau trečdalį arenos bus leidžiama užpildyti. Jų mums reikia kaip šešto žaidėjo. Kokia yra dar Augusto Marčiulionio situacija? Jis šiandien nepakilo, jis aišku nežaždė prieš tai rinktynėse. Jis jau penktadienį žais, sekmadienį žais, viskas gerai. Čia tiek negalavo, grįžo, dabar jau žais. Trener ir vienas iš tų žaidėjų, kuriam su fizinė galbūt forma yra sunkiau, yra buvo, nes mačiau jau pirmajame kelinėje, jisai prašėsi keitimo ir paskui net ant suolo sunkiai ėjo pritūpęs, ten giliai kveipavo, tai ir čia vienas iš tų žaidėjų, ar tiesiog tuo metu nuovargis įkirto? Galis tiesiog labiau tą parodo. Galis toksai labiau aktorius yra ir dėl to taip atrodė, nes šiaip ne vien jisai šiandien buvo pervargęs, nes Žalgiris tikrai ant mūsų užšoko šiandien, užlipo ir kai kur, jau ne kartą sakiau, bet kai kur mes tiesiog to fiziškumo net laikėm.
dar tada vienas klausimėlis. Buvo labai daug iš esmės greičiau užkulisiuose dėl teisėjų darbo. Turite jiems pretenzijų kažkokių? Jokių pretenzijų. Jokių pretenzijų, visi dirbom savo darbus, teisėjai teisėjauja, treneriai treniruoja, žaidėjai žaidžia, o fanai pagaliau palaiko. Viskas, ačiū labai treneriai. Ačiū. Mindaugai, prieš beveik 3 savaitės laimėjot Kaune, kiek galbūt iš tų rungtynių bandėt atsinešti šiandieną ir kas galbūt nepavyko, kas pavyko tada Kaune? Na, iš tikrųjų, žinojom, kad Žalgiris tikrai bus rimtai nusiteikę po tų praeitų rungtynių, tai nežinau, atrodė lyg ir esam pasiruošę, bet nežinau, tiesiog sakau, nepavyko gynybui dalykai. Pirmai pusėje pakankamai sėkmingai krito ir tritaškai, ten buvo 7-11 vienu metu, tada pirmavot berods plus 6 buvo, bet antroji pusėje tritaškai nebebuvo tokie sėkmingi, ar tai pasikeitė jų gynyba, ar tiesiog jau jūsų tas situacijas nebebuvo tokias geras skurtos? Gal pirmoji, sakyčiau, pusėje buvom daugiau agresyvesni, tai tų metimų ir susikūrė laisvų, o antroji pusėje tiesiog, sakau, kažko, gal jėgų pritrūko, gal į fiziškumą jų neatsakėm, tai tiesiog nebebuvo tų tokių laisvų metimų. Viskas? Ačiū, Mindaugai. Ačiū. So, coach, your comments about the game? Obviously a very hard-fought game on both sides. Well-played game on both sides. Thought we were more focused defensively in the second half. That helped us in the second 20 minutes. Rytas is a very good offensive rebounding team, and obviously they hurt us there. Still, I was happy that we, got a little, couple things done better in the second half defensively, to get a grip on the game. And yeah, well played game from both sides, and you know, a lot of lead changes. So I think that's what the fans want to see. Trenerio komentaras buvo apie tai, kad rungtynės buvo sunkios abiejose aikštelės pusėse. Antroje pusėje Žalgiriui pavyko susikoncentruoti gynyboje, aišku, buvo tų dalykų, kur tai galėjo padaryti labiau. Rytas yra puolime gerai kamuolius atkovojanti komanda ir tiek. Hey coach, Žalgiris kept Rytas assist to turnover ratio way below one. Can you tell what was the key in stopping Rita's plays, and did you make a lot of adjustment after last game? I think it came down in the second half to more activity on our end. We had much more hands on the basketballs. We got much more deflections, which led to stolen balls or turnovers, however you want to call it. So I thought it was a focus on the effort thing in the second half that helped us in that aspect. Antroje pusėje gynyboje buvome daug aktyvesni, tai leido mums perimti kamuolius ir tai mums pavyko padaryti. Coach, 18 days ago you lost against Rytas by 1 point. Did you talk about that game before this game to kind of fire guys up? Not specifically. Like, you know, I've been in Lithuania now for 8 months, and the one thing I've understood is that Žalgiris players and Rytas players don't have to be fired up for the game against each other, so I thought there was no need to talk about that in specific. Kaune Rytas laimėjo vienu tašku, ar kažkaip treneri motyvavo juos prieš rungtynės papildomai. Treneris pasakė tai, kad Ryto ir Žalgirio dvikovose žaidėjų turbūt motyvuoti jau tikrai nereikia, jie žino jų reikšmę ir tikrai vyrai kovėsi. Coach, I saw you looking, before the game I saw you looking at the Rytas honored members. Did you see any familiar faces there that they hanging from the rafters? Kimki coach, right? And then is a sports director up there?
Is your sports director up there? Yes. Yeah, he played for Ludwigsburg. I remember him pretty well back in the days in Germany. He will not even believe that I remember this, but I remember him from there. And other than that, I had troubles. I call those two guys out. Prieš rungtynes treneris žiūrėjo į viršuje esančius buvusius krepšininkus ryto ir pirmasis tai buvo Chimki treneris, ką jis pamatė, o antrasis klausė, ar tai yra ryto sporto dabartinis direktorius, tai taip, tai yra Donatas Zavackas. But what about Jeftokas? Did you see him there? I didn't see him. My eyes are not very good though, so I'll say that too. Taip pat buvo paklausta, ar matėte Jeftoką, bet treneris dėja jo nepamatė. Coach, 150 fans today in the stands, but I guess you felt that derby atmosphere today, right? Absolutely. It's, you know, the most we felt it obviously was in game one that we had in the big arena a couple months back. That was really nice, and I understand it still wasn't the real thing because it wasn't packed, but it was really loud. And this is really cool, you know, about both clubs, that they're like so loud and so passionate. You know, our fans, we've been missing them a lot throughout the season, and I'm really happy that we've got our guys back in Kaunas, and obviously you guys should be happy to have your guys back here because it really makes a difference. Trenerio paklausė, ar 100 fanų arenoje buvo ir ar jautė tą atmosferą. Treneris sakė, kad žinoma taip. Fanai tikrai jautėsi, galbūt tai jie jautėsi labiau pirmosios rungtynės, kai žaidė čia Vilniuje, nors arena irgi nebuvo pilna, bet ta atmosfera yra fantastiška ir turbūt pasilgo turbūt ir kiekvienas žaidėjas, ir mes, ir visi kiti žmonės to. Tai Artūra, visų pirma apie rungtynės gal trumpas žodis. Kaip rungtynės šiaip pradėjom iš tikrųjų taip slogiau, nedavėm tokio kontakto, su kokiu buvom galbūt nusprendę ateiti, daug rinko tokių lengvų taškų, ir kur galėjom tikrai, manau, subauduoti ir neleisti jų pagrindiniam žaidėjom taip lengvai eiti rungtynės, ko paskui pasekoje kažkiek, tai kažkiek paskui jau sustabdėm antroje pusėje. Kiek tų varžovų tritaškai buvo problema pirmoj pusėje? Tai bet koks jų pataikymas yra problema. Iš tikrųjų žinojom, kad kampai yra jų viena stipriųjų pusių. Tikrai gerai beveik visi žaidėjai ryto gerai atakuoja, ypatingai iš kampų, tai tą procentą išlaiko aukštą. Iš tikrųjų stengiamės, rotavom kiek galima agresyviau, kad tik tai sumažintą metimo tikimybę. Tos prieš tai buvusios rungtynės prieš rytą buvo pralaimėtos, ar kažkiek buvo, na, tokio noro jau šiandien neprasileist antro iš eilės? Tikrai nebuvo to noro ir sakau, tos pirmos rungtynės, tai jo, tenais, sakau, kažkada jos atėjo, kažkada ten, sakau, galėjom pralaimėti ir tada pralaimėjom, galbūt kažkur, sakau, nebuvo įvertinta, nebuvo tiek galbūt pasiruošta, kiek turbūt reikia pasiruošti gal tokiam varžovui, kažkur gal užsnūdė buvom, bet, sakau, manau dabar tikrai jau po tos Eurolygos visada, kai baigėsi Eurolyga, kažkiek tai turim problemų sekančiose rungtynėse, tai manau šiuo atveju jau ta Eurolyga užsimiršus ir tikrai ateisim visiškai su kitu susikaupimu į atkrintamasis. Turai, kaip Kirkšnis pačio, ar jaučiasi dar kas nors po traumas, ir kaip prabėgo tie keli mėnesiai be krepšinio, aš kiek pamenu, gal čia ilgiausias toks buvo priverstinės atostogos? Jo, ilgas laiko tarpas, kažkaip nebuvo tikėtasi, kad taip ilgai, bet gavosi kaip gavosi, iškirtau jo kažkur apie du mėnesiai tikrai jau buvo, tai buvo sunku tikrai žiūrėti, stebėti šalies, visada norisi žaisti ir šiuo atveju tai džiaugiuosi grįžęs, jaučiuosi tikrai neblogai. Negalėčiau sakyti, kad tikrai jaučiuosi 100%, nes teko įeiti
įeiti į tą formą per varžybas, ne per treniruotės, nes tas visas maratonas nebuvo kada rengti tokių pilnaverčių komandinių treniruočių, tai per rungtynės stengiuosi įeiti ir sakau, kažkiek tai tikrai jaučiuosi gerai, svarbiausia emociškai jaučiuosi gerai, noriu žaisti krepšinį ir mėgaujasi šią akimirką. Ačiū viso.